Taip, mes buvom, sveiki, ačiū visiems už žemimą. Labas Vaidai. Labas Algi, tu esi šiandien netikėtinai ramus. Aš iš psichologų. Visiškai prieš laidą nepikai. Aš pikau prieš laidą. Ir nesikeikiai, labai gražu. Mes Vaido nematėm ketvirtadienį, nes Vaido vaikas susirgęs buvo, ne? Kažkaip jūs kapstotės, kaip, jūs darot mankštą su šeima visą, pavyzdžiui, nuogi į sniegą, minus 40 laipsnių, į Suomę specialiai nuvažiuot. Gerai, tu mes savo beodegį katiną tenais pažiūrėsi. Katinas gali minus 100 šalčių atlaikyti, tik nežinau kiek. Žmogus irgi kažkiek gali, gal sekundė. Taigi, mes grįžtume į medicinos laidelę su Algiu Ramanausku. Šiandien mes pakalbėsime labai aktuomis karinėmis temomis apie Euroviziją, o taip pat ir suprantame apie nacionalinį stadioną. Žinoma, aš šokauju apie jokius Eurovizijos ir nacionalinį stadionus, mes nekalbėsime. Labai rimti reikalai. Taip, bet pas mane, kaip dažnai būna, žinai, su ta potėme tokia, kur verdikliu, tai aš šiandien kalbėsiu apie vadus. Okay. Nes buvo klausimas vėlgi komentaruose, tiesiog adresuotas, tai aš jį iš dalies galiu atliepti, atsakyti apie būsimąjį kariuomenės vadą. Jau esame, jis ir skis jau as of now. Ne, sorry, apie Lietuvos būsimąjį kariuomenės vadą. Čia irgi yra toksais, nu, yra dalykai, ta prasme, pereisim prie Sirskio, bet pirma, su Lietuvos kariuomenės vadu, dabartinis generolas Rupšys, jo kadencija baigėsi Liepa berods, ar Birželį, formaliai, nu, tai čia viskas jo, pavasarį sesija Seimo svarstymai. Ir klausimas, kaip vertinat tuos kandidatus, tai, nu, aš negaliu pasakyti, kaip aš juos vertinu, tai būtų šiek tiek netiškai iš mano pusės, nes visus pažįstu. Ties pasakau, žinau, kas bus kariuomenės vadas, nu, nebent kažkokie tai surprizai turėtų būti, bet o gali bendrais bruožais aš galiu pasakyti, aš šiek tiek vat, per užuolankas galiu užeiti, nes... Kiek gali, aišku, taip. Jo, kaip tokie dalykai vyksta, tai, nu, mes žinome, kad yra kandidatų sąrašas, yra pakankamai trumpas, nepaisant to, kad Lietuvoje mėgstama pavalatkinti, kiek čia pas mus yra admirolų, generolų ir panašiai labai daug, ir čia generalysimus tik tai betrūksta, bet iš tikrųjų nėra tų tiek daug tų kandidatų. Yra trys dviejų žvaigždučių generolai, tai ir generolai majorai, ir vienas brigados generolas, tiksliau, gal netgi dar du, galima sakyti, įvardinti du brigados generolai. Tie du pastarieji daugiau mažiau kaip ir atpuola. Teoriškai nebent įvykstų kažkoks tai politinis pušas iš prezidentūros, ką yra tekę girdėti prieš netgi keletą metų, kad vienas iš generolų, kuris dabar iškomandiruotas į Briuselį, kad jisai, berasumą, tu netgi pulkininkas dar buvo, kad jisai vat, gali tapti kariuomenės vadu, bet mažai tikėtina turint omeny, kad jis yra nekovinis. Kaip sakant, jis yra nevadovavęs pajėgoms. Jis yra iš kitos struktūros atėjęs. Kitas šiuo metu yra sausumos pajėgų vadas, tai irgi vienu rangu žemesnis ir jisai sausumos pajėgose, kaip suprantu, puikiai jaučiasi tenai, kaip brigados vandenyje, tai yra brigados generolas, taip. Ir vėl reikia tada žiūrėti pagal laiptelius, nu, kur yra kas, ar ne? Jeigu tu esi kyli karjeros laiptais ir natūraliai nori tapti generolo, po generolo tapimo, tai kas tau belieka? Kažkur tai kažkuria tai pozicija nueiti, nu, gali perversmą daryti. Gali nueiti iki kariuomenės vado, bet jeigu tu nueini iki, va, tarkime, sausumos pajėgų ir tada kažkur tai jau arba kilsi dar aukštyn, arba jau šakosis medis į šoną, tai, tarkime, vienas generolas, kuris šiuo metu karo akademijai vadovauja, klausimas, ar tu iš karo akademijos gali, kas yra šiek tiek jau žemiau laiptelis, gali grįžti į tą startinę poziciją lenktynėse dėl, nu, taip formaliais, neformaliai, ne sakant, taip abstrakčiai sakant, lenktynėse, dėl kariuomenės vado pozicijos, ar tu gali grįžti tenais, turint omeny, kad tu buvai anksčiau sausumos pajėgų vadas vargu, nors yra Lietuvos istorijoje buvęs toksai momentas, bet čia buvo tarpukariu, generolas Raštikis, tai kariuomenės vadu tampa netgi, bet paskui supyksta su Smetona, iškomandiruojamas į karo mokyklą, tai nu, kaip karo akademija, bet nepaisant to, jisai tame lemtingame Birželio 15-osios posėdėje dalyvauja. Nu, toks absurdas, kad karo akademijos viršininkas ateina ir dalyvauja, čia paklauskime pono generolo Raštikio, ką jisai mano apie visą šitą situaciją. Aišku, ten yra politiniai visokie žaidimai, nes jisai tikisi užimti Smetonos vietą, galbūt tapti premjeru, su sovietės kažkaip, tai nieko nesigauna, aišku.
Bet yra toks atvejis buvęs ir šitas dalykas apie politiką yra labai svarbus. Prie jo pereisim, nu, lieka iš esmės du generolai, vienas NATO štabe Brunsume ir kitas gynybos štabo vadas. Gynybos štabas yra aukščiausia struktūra iki kariuomenės vado. Tai jeigu taip žiūrint, teoriškai dvi šitos pozicijos ir yra pagrindinės, kuriuose yra žmogus, kuris dabar Brunsume, jis yra J7, tai yra jungtinių štabų kaip ir vienas iš vadų tenais. Ir lygiai taip pat galėtų vadovauti kariuomenį. Kas bus, vėlgi pamatysim, nevertinsim dabar, aš bent jau nevertinsiu iš savęs, kuris yra geresnis, nes vienas dalykas, kadangi visus ir vienas dalykas visus pažįstum, ne tai, kad taip labai gerai asmeniškai, bet tarsime, vienas kitą pažįstam su visais galima pasisveikinti, bet kitas dalykas, kad na, nu, kam to reikia, tarsime, kam šitie vertinimai, paskui, kai bus paskirtas žmogus, tai ir bus. Bet kuriuo atveju galima pasakyti dar vieną dalyką. Visi pagrindiniai kandidatai tai yra tai, ką aš kažkada tai straipsnėje vardinau geležinių vilko mafiją. Vilkų mafija. Yra visi perėję geležinį vilką. Mafija neblogąją prasme, tikiu. Ne, gerąją prasme. Gerąją prasme dėl to, kad nu, tuo metu tai buvo šioks toks nedidelis, povandeninis, kai kas sako neegzistuojantis, kiti sako, kad egzistuojantis. Požiūrio klausimas, klešas tarp specialiųjų operacijų pajėgų ir tuometinės kariuomenės vadovybės, kai nežino, ką su specialiųjų operacijų pajėgų jomis daryti po Afganistano visų misijų, kaip jas integruoti į būsimą kariuomenės struktūrą, vėl reformos salinės nesibaigiančios reorganizacijos, dabar vyksta dar viena reorganizacija, mes jau kalbėjome apie diviziją, bet tai čia yra platesnio paveikslo to dalis ir viskas ten tvarkingai įsipaišo. Bet tuo metu tas geležinio vilko brigados mafijos toksai kaip paveikslas iškilo, kai kas priėmė tai kaip žaidimą, kai kas kaip komplimentą, bet jisai realiai, kaip galima sakyti, egzistuoja dėl to, kad nu, tai yra Lietuvos kariuomenės brandulys, jisai visuomet buvo nuo pačios pradžios, nuo motodesantinės brigados, paskui gavo geležinio vilko vardą. Tai buvo vienintelis Lietuvos parinktas dalinys, nepaisant to, kad daugelį metų buvo skeletinis, tai buvo vienintelis batalionas iš jos, ką galima buvo suformuoti, Algirdo batalioną. Dabar jinai yra pilnai parengta, aprūpinta, du batalionai vilkais, aišku, ten galima sakyti, turėtų trūkumų mažyčių, bet tai yra Lietuvos kariuomenės brandulys, antroji brigada, taip daugiau mažiau. Dar ir daugiau tų trūkumų yra, bet irgi jinai yra atsistojusi bent jau ant kojų. Mes turim dvi brigadas, bet tas establishmentas, Lietuvos kariuomenės toks kumštis tikrasis, tai yra būtent geležinio vilko brigadoje, kurioje beje ir bus nu, planuojamas tankų batalionas, tai yra karalius Mindaugo husarų batalionas virsta nominaliu administraciniu vienetu tankų batalionu, tai nereiškia visiškai nieko karo metu. Karo metu mes formuojam task force, kad minėjai rinktinės, su kuo kai kurie karininkai, nes irgi, aš minėjau, kad rinktinės, tai kas rinktinės, tai jie turi tą gremėzdišką vertalą, kurį aš pamiršau, ties pasakęs organizacinės grupės, kažkas tai tokio, nu žodžiu, jie nesiparina dėl to, čia vienas dalykas irgi dėl Lietuvos karininkijos ir dėl visų šitų kandidatų į kariuomenės vado poziciją, kad jie visi Vilkų mafija yra vienas dalykas, antras dalykas, jie visi perėjo JAF Karo koledžą Pensilvanijoje. Su mumis tarp Pensilvanijos apskritai nacionalinės gvardijos ir apskritai su Pensilvanija visa yra daug istorinių ryšių, tie dvišaliai ryšiai su Pensilvanijos nacionalinė gvardija ir tenais yra Karo koledžas, per kurį kasmet pereina daugybė karininkų, tiek amerikiečių, tiek iš užsienio. Lietuviai tenais, visi šitie, kurie yra vat, paminėti be pavardžių, visi yra perėję būtent tą JAF Karo koledžą. Ir tas labai jaučiasi jų leksikone, nes kai mes, nu, pas save buvo Andriulis laidoje, kiek anglicizmo vartoja, gerai, tai blogai, viskas, it's okay, it's fine, bet kariuomenėje tas irgi yra žiauriai persismelkę. Nebūtinai top down, bet vat, matosi, kur žmogus yra išvažiavęs vakaruose pabuvęs ir jisai tuos terminus pas save atsineša. Nežinau, ar tai yra labai gerai ir blogai, ta prasme, kad aš norėčiau, iš manęs tai galbūt keista skambėjo, aš norėčiau šiek tiek lietuviškos tas terminijos, bet vėlgi, žmogus, kuris buvo atsakingas su šitą, jisai mirė, niekam dabar nėra priskirta šitą pareigybę, sutvarkykit karinių terminų žodyną, atnaujinkite, palaikykite, gyvasti jame ir panašiai. Kiek žinau, Valerijus Šerelis gana sėkmingai, jisai sakė, dirba su VLKK šito klausimu ir jam pavyksta įtikinti, kiek aš iš jo girdėjau. Nu.
Color me skeptical. Yeah. Bet. Bet kuriuo atveju šitas angliškų terminų naudojimas pas juos jaučiasi ir tai yra grinai vienas iš bruožų, kodėl ta amerikietiška karo mokykla pas juos ir įskiepė tą kraują, visok kaip vakciną suduota ir matosi labai, kaip jie kalba, kokiais terminais kalba ir kokiom kategorijom jie kalba. Tai palyginus, tarkime, su, aš nepažįstu tą jau asmeniškai Latvijos, Estijos kariuomenės vadų arba generolų, bet pasižiūrėjus šiek tiek atidžiau jų biografijas, tai ten nepamatysi tokio vaizdo. Pas mus visa aukščiausia karininkėja perėjusi amerikietišką karo mokyklą, ankstesnioji dar perėjusi, nu, ten be sovietinių visų patirčių, perėjusi dar Danus, Vokietija, generalo Žukas, tarkime, būtent Bundesvero akademija, bet, aišku, ten jaunesnieji kursai, tai visą laiką yra Lietuvos karo akademija, tada Tartu gynybos koledžas NATO Estijoje, kažkur išsiskirsto, kas Danija, kas gal kartai Švedija, jeigu iš laivyno ar iš oro pajėgų. Taip pat, pavyzdžiui, Estus irgi panašiai yra, jeigu specializuotos kryptis, oro pajėgos, jūrų pajėgos, reikia generolo, admirolo ar panašiai. Tai bus baigęs mokslus ar Amerikoje, oro pajėgų, pavyzdžiui, koledžia, mažiausiai kokie nors kursai bus Fort Leavenworth, bet pas Estus kryptis yra Suomijos koledžas. Pas Latvus iš viso neaišku kas, nes vadovauja sovietinis karininkas kariuomeniai, toks, aš nežinau, ar jisai latviškas tutkus yra, bet jisai yra apskritai Rusijoje gimęs, užaugęs, Rusijos sovietinė armija tarnavęs ir iki šiol dar kariuomenės vadas. Nu, pas juos keista tradicija, pasižiūrėjau jų generolus, ir netgi, nu, generolų pas juos ties pasako, nėra labai daug, pas juos daugiau pulkininkai, kadangi pas juos kariuomenės struktūra vėlgi ir pas Estus, ir pas Latvius yra kiek kitokia. Estai iš viso rezervo yra paremta kariuomenė, tik tai mobilizacija, pas juos išgelbėja šalį, mažytė profesionali kariuomenė. Pas Latvius irgi pakankamai nedidelė profesionali kariuomenė, bet jie viską stato ant savo šitų keturių zemsargės, tai nu, tos nacionalinės gvardijos brigadų. Keturios brigados, Rygos, Vidžemės, Kuržemės, Latgalos. Mhm. Brigados, bet jos yra nu, plikos pėstininkų su ugnies parama, kadangi jie prisipirkė daug austriškų haubicų dabar yra, nu, austriškos jos virgal čia. M109 tos pačios, tai jos buvo iš pradžių britiškos, iš amerikiečių pirko britai, naudojo Persijos įlankos kare, tada atidavė, pardavė, atsiprašau, austrams, austrai modernizavo, į sandėlį po šalto karo padėjo ir Latvijai tam prieš kažkiek tai metų įsigijo 50 kažkas tokio, 40 kažkelias. Dalį dabar jau atidavė ukrainiečiams, nu, tai čia tokį kelią perėjo tos haubicos savaigės, bet Latvijai daugiausiai iš Baltijos šalių teoriškai nominaliai turi, bet tai nereiškia, kad jie jas gali panaudoti šitas dalykas. Tu gali daug turėti kažkokios ginkluotės užrašytą būti, bet tu neturi parengto personalo, kuris gebėtų šitą naudoti. Tą reikia pastoviai rengti rezervą, pastoviai rengti karininkus, pastoviai įmesti šituos pajėgumus jo ne operacijas, bet bent jau į pratybas, pastoviai mokyti, kartu dirbti iš vien, tai klausimas, kiek ten Latvija iš tikrųjų yra pajėgus su savo šitomis zemsargės brigadomis operuoti taip kaip mes. Mūsų filosofija yra šiek tiek tokia, šiek tiek amerikoniško tokio stiliaus, sunkaus metalo, mes tai ir matome, tankų batalionas, pėstininkų kovos mašinos, M113, bet kadangi neišvengiamai yra Vokietijos įtaka, tai ir vokiečių, irgi Panzer visa ta įtaka ateina pas mus, tvirtas kumštis turi būti, pritaikant prie nacionalinių ypatumų, nes vis tiek mūsų šalis maža, mes negalime turėti tokio logistikos paketo, kaip amerikiečiai ir vokiečiai. Kad ir kaip norėtumėm, kad ir kaip žiūrėtumėm į priekį, kad ir kaip mums to reikės, turint omenyje ir tankų batalioną, turint omenyje ir antrį mechanizavimo etapą, apie ką nu, galbūt vėliau papasakosiu, kaip tenai viskas vyksta, nes iki šiol dar nėra aišku, kaip ten viskas vyksta. Yra poreikiai, yra norai, yra labai, labai kuklios galimybės ir grėsia mums iki šių Seimo rinkimų arba susitarti, turėti kažką taip čiuopimo, ne tai, kad turėti, bet turėti tą viziją, ką mes norime, planuojame, arba nieko neturėti ir skupinti ir būti skupiems ir neišleisti daug, bet išleisti biškutį, o tada nu, tas būna, kai skupas moka du kartus, išleidžia biškutį, o tada moka papildomai ir mes gauname tą pačią kainą, ką būtumėm sumokėję, jeigu pirktumėm iš karto vienu ypu didesnį, brangesnį daiktą. Šiuo metu mes perkame ne daiktą, bet sistemą, investuojame taip toliau.
grįžtų prie kariuomenės vadų. Tai visi jie yra mafija, visi jie yra amerikietiškos įtakos persmelki, šiek tiek vokiškos neišvengiamai, jie yra patyrę pratybose, jie yra perėję visi Afganistane, visi vadovavę provincijos atkūrimo grupiai. Formaliai kaip ir nieko tokio, bet operacinė prasme tai labai daug naudos duoda, nes tu visas procedūras išmoksti, tu bendrauji su sąjungininkais neišvengiamai, tau tenka padalyvauti su kolegomis ne tik tai pratybose, bet ir realiausiai situacijose. Tu daug tokios naudos gauni, ko Lietuvoje vien savaime niekada nebūtum gavęs. Tarkime, tie ukrainiečių daliniai, kurie stojo kautynės vat, ir 14 metais ypač, bet ir 22, nu, gal 22, gal ne tiek, nes jau buvo perėję visą 8 metų ciklą, bet 14 metais ir netgi Gruzijos kariai 8 metais, tie, kas turėjo patirties misijose, net ir tos vat, minimalios, jie jau buvo geriau parengti, turėjo daugiau tokio supratimo apie tai, kas yra ne tik tai karas, bet ir apskritai vadovavimas mūšio lauke. Negu tie, kurie jautėsi labai kietais Rembo ir buvo rengti viduje, bet mūšių metu pasirodė, kad nebūtinai iš jų kažkas tai yra gero. Tai šita visa šita patirtis linko aš vedu, kad ir kas taptų kariuomenės vadu iš viso šito listo, blogai neturėtų būti. Problema yra ta, kad kai tu esi kandidatas, vis tiek, kai tu esi generolas ir svajoji tapti kariuomenės tarkime vadu, tai kad ir kas dabar taptų to kariuomenės vadu, jisai ateina į pakankamai karštą poziciją, kurioje na, daug tokių einamųjų klausimų, tai yra gynybos biudžetas, augantis poreikiai, bet ir tie visi lūkesčiai suvaldyti visus šitos pinigus, paaiškinti, normaliai paaiškinti politikams. Reiškia, tu turi būti neišvengiamai politikas, kariuomenės vado pozicija gali būti apolitiška, bet tu neišvengiamai turi politikuoti, kai yra gynybos klausimai. Tave gali kaltinti įvairūs asilai politikos, kad tu politikuoji, ir tu turi susitvardyti ir nepasiūsti jų ant trijų raidžių ar pakabinti ant šakos, bet tu jo mandagiai turi juos pasiūsti ir mandagiai pakabinti ant šakos taip, kad jie labai džiaugtus, būdami pakabinti ant šakos ir dar duot tuo pačiu metu pasirašytų po tavo projektu duotų pinigus. Dažniausiai taip kariuomenė susigrojusi kadencijos pabaigoje suveikia, bet tų trinčių, kaip matome, yra buvę per šią Rupšio kadenciją ir klausimas būsimam kariuomenės vadui, kaip jisai šitą iššūkį, šitą lūkestį pateisins, kaip šitą iššūkį atlaikys, nes nu, pinigų daug, bet pinigų kartu tuo pačiu per mažai. Dabar yra tos visos diskusijos, dabar rinkiminiai metai, dabar jisai tampa iš karto karšto bulvę įmetamas, jisai tampa kariuomenės vadu, jį iš karto išplanuo, tai koks savo planas, ką tau reikia, ką tu siūlai daryti, ko mums reikia. Tai visi jie, visi šitie kanetai, visi jie puikiai žino, jie gali surėti savo skirtingą šiek tiek filosofiją, ko jam reikia, bet jie kartu vis tik dirba neišvengiam vienas po kitų, galų gale visi trys realiausiai kandidatai, bet ir keturi. Visi trys pagrindiniai, jie kartu ne tik tai tarnavę, bet vienas kitam vadovavę. Nu, taip pakopomis. Tai nu, tiesiog logiška matyt būtų, kad tas, kuris yra aukščiausiai, tai tas turėtų ir perimti vadžias, o ne kažkaip tai atvirkščiai kažkas tai šokti virš jų. Tai tas, kas yra gynybos štabo viršininkas, teoriškai pagal visą logiką ir turėtų tapti kariuomenės naujoju vadu. O ne tiesiog žmogus iš šalies dėl to, kad, vat, nežinau, užsinorėjo kas nors koks berniukas. Bus naujas ministras ar ministrė, neslėpkim, kad yra ambicijų, kad gali būti nauja gynybos ministrė, krašto apsaugos ministrė, tai reiškia tų diplomatinių visų politinių gebėjimų reikės. Ir jo, artėja labai įdomus sunkus metas, bet mes kalbam apie vadus, nu tai neišvengiamai, nu, pasižiūrim taip iš šalies, ne kažkas tai tragedija čia pas mus, ar ne, nes nu, vat, Ukrainoje tai va čia yra rimta, iš tikrųjų. Ne tik tai, kad rimtas pokytis, tas pribrendo reikalas, Zalužno pakeitimas. Apie tai visi daug jau tikriausiai pakalbėjo, daug labai matėm emocijų, daug klausimų, kas čia vyksta, daug tų vertinimų, kad taip apie vieno žmogaus baigėsi, čia yra politikų įsikišimas. Atleidimas, aišku, jisai nu, neišvengiamai situacija vienai per kitaip turėjo būti išspręsta. Arba turėjo čia du pasirinkimai buvo, arba Zelenskis ir Zalužnas susitaiko viešai, sako, mes išsiaiškinome visus skirtumus ir galim dirbti toliau, arba sorry ir viso gero. Tai visų pareiškimų tų fone ir Zelenskio visi šitie tekstai, interviu, jie nu, kaip ir suponavo, kad jisai išeinantis žmogus, bet jisai norėjo savo tą viziją pasauliui pristatyti.
pasauliui ir ukrainiečiams, kad jisai tiesiog neišeina be mūšio, bet jisai važiuoja, kad aš matau tokią viziją, čia mes kai kalbėjom apie dronus ir taip toliau. Bet nu, ta va, būtent jo ateities vizija, kaip jisai mato, kokie turi būti ateities, va, šie metai ir kiti metai, kokie yra pergalės receptai, ką mes turime ir kaip mes turime reformuoti. Ir iš Zelenskio paskutinis signalas, kad nu, taip iš tikrųjų ir bus, kad jisai bus pakeistas, buvo, kad mums reikia nu, suprasti šviežio kraujo. Ir labai ironiškai gaunasi, kad tas šviežias kraujas gaunasi senas kraujas, tai yra generolas Syrskis. Vėlgi visi apie tai mes žinome, pasisakymai yra girdėti, taip mėsininkas, taip kariai fronte jo nekenčia. Ar tikrai nekenčia? Tai vat, būtent, čia reikia dalyką šitą šiek tiek atidžiau pažvelgti, ką reiškia nekenčia, kas nekenčia, nes tai yra tiesiog kažkas pasakė, kad kariai nekenčia. Ir tikrai yra tų pasisakymų ir nu, tikrai galima tuo tikėti. Tarkim, aš dabar vat nenavažiavau praėjusią savaitę į frontą Ukrainos ir nepaklausiau karių, o jūs nekenčiat Syrskio, o kaip jums Syrskis? Mes jeigu žiūrime šituos ne propagandinius, bet to informacinio karo įrašus, kur Syrskis su šalmu, su ginklu, fronto linija, kaip Zelenskis kartu vaikšto, spaudžia ranką kariams, nu kaip laikotės vaikino, viskas gerai, normaliai, čia vat, ko trūksta nieko, netrūksta, viskas normaliai. Šitie visi, jie normalūs yra tokie propagandiniai triukai. Bet tų tokių atsiliepimų, nu, jie negali eiti į skirtingų šaltinių universaliai, kad jisai yra mėsininkas, kad jisai Bachmute paukojo daug karių ir iš tikrųjų buvo daug tokių atsiliepimų vat, irgi iš skirtingų šaltinių tie, kurie važiavo būtent į Ukrainą, tai čia ir Kofmanas, ir muzika ir visi kiti, jie kalbėjo su ukrainiečių kariais, eliniais kariais ir karininkais, ir tiek pačiam Bachmute ir prie Bachmuto tuose sektoriuose pernai, vat grinai vat taip pernai. Jeigu atsukam sausio mėnesį, vasario mėnesį, tai jau prieš kritimą. Ir taip sakė kažkokia tai nesąmonė, kad mums reikia Bachmutą laikyti būtinai ir čia buvo Syrskio ir politinio spaudimo dėka, kad būtinai reikia vat, palaikyti šitą antrą frontą prieš artėjantį tuo metu kontrpuolimą. Ir daug kas tai kritikavo, kad čia nesąmonė, čia mes išvaistome pajėgas, mums reikia koncentruoti, o mes dabar gaunamės, kad mes ir čia ir ten patiriam nuostolių ir Bachmutas nu, tiesiog yra jėgų ir laiko švaistimas ir tai pasitvirtino. Dabar mes matome daug klaustukų dėl tos pačios Avdyvkos, ar tai nėra tas pats Bachmutas, nes jinai yra praktiškai apsupta ir atrodytų logika karinė reikalautų iš ten visas pajėgas velniop išvesti, nes kad ir kokie ten buvo įtvirtinimai, ta Avdyvka laikėsi, pasižiūrime žemėlą, kur yra Avdyvka, nu, prie pat Donecko. Donecką šitie separatistai Rusijai kontroliuoja nuo 14 metų. Tai prie pat. Ir, nu, taip, jinai buvo įtvirtinta, taip ten laikėsi sėkmingai daug rusų atakų sumaitota, daug jinai nuostolių patyrė, bet to atrodytų logika tokia būtų, kad viskas užtenka. Ar dabar ta Syrskio idėja tą patį daryti su Bachmutu ir tą patį su Avdyvka kartoti? Nežinau, ir aš nežinau, kiek vat, tuose nusiskundimuose karių, kad jie jau nekenčia yra, bet reikia suprasti karuose. Visuose karuose visuomet būna. Ką kariai daro? Kariai skundžiasi, pastoviai keikia vadovybę. Jie gali mylėti vadą kitą dieną, jo nekesti. Vieną vadą gali mylėti, kitą nekesti. Ir nebūtinai jie bus teisūs. Nes jie nemato viso paveikslo, jie gali matyti ir jiem gali kažkas pasakyti atsakingas kas? Generolas Syrskis, arba Mauseris, arba Syrskis. Ir jie, nu, viskas, jie to patikės, nes, vat, tokia yra...